Sveiki visi, taigi ryte atsikėlus radome tiek putpeliukų. Ir aišku, juos palikome dar inkubatoriai pabūti iki pietų, nes, kad sustiprėtų, kad geriau pradžiūtų. Ir aišku, per pietus grįžus pietauti, tai greit pavalgius suskubome ir susikrovė dėžutę, juos perkėlėme į šeldyklą, dar kitai vadinamą augintuvę. Tai vat, o čia matote, kaip dabar visas veiksmas vyksta pas juos jau vakare. Šitą video nufilmau dabar jau po darbo, grįžęs vakare. Tai vat, putpeliukai yra tokie žvalūs, judrus, bėgioja. Dalis šildosi po lempą, kaip ir visada. Dalis lesinėja. Aišku, dar vakare panašiai atnešėm irgi apie 10 putpeliukų į šitą šildyklą, nes dar nuo pietų laikotarpio iki vakaro dar išsirito apie 10 jų. Tai vat, ir jau panašu, kad tas perinimas jis pabiškiais į pabaigą. Aišku, šiuo momento, kai filmuoju video, tai dar putpeliukai yra išsirytę naujį inkubatoriją, tai aišku, jie greičiausiai paliksiu per naktį iki ryto, tegu būna. Tuo labiau, kad per naktį maž dar vienas kitas iš tų likusių kiaušinių išsiris. Tai vat, kaip mato, čia lesa putpeliukai kombikorma. Kombikormas yra toks lenkiškas, vienadieniam ten viščiukam ir visiems kitiem panašiai paukščiam. Tai vat, tai tiesiog dar su kavamale tą kombikormą papildomai prasmulkinau, nes jisai yra biškutį per stambus. Čia, kaip matot, nukėliau šiek tiek į šoną, yra vienas toks ligoniukas. Aišku, jau kai ne pirmą kartą perinu, tai jau žinau. Ir, kaip sakant, gamta toks dalykas, kad pasitaiko jų kartais visokių. Tai va, šiuo momentu ten nukėliau šoną irgi vieną tokį riestą kaklį, kaip sakant, visada pasitaiko vis tiek koks vienas, du, kur blogai išsivystė kažkas, ir tarkim, ar kaklo raumuo, ar nervas koksai netaip išsivystėsi ir būna suktų kaklų. Tai dažniausiai praktikai tokie putpeliukai neišgyvena ir po keletos dienų jie tiesiog dėl savo fizinės negalios būna kitų putpeliukų tiesiog užtripti ir panašiai. Vienu žodžiu, net laiko natūralios konkurencijos. Tai vat, tai greičiausiai jam irgi laukia likimas panašus. O čia, kaip matot, bėgioja dalis putpeliukų, va, kaip matot, atbėgo prie girdiklos. Tai vat, man su girdiklu labai pasisekė, mūsų veterinariniai baisiniai vietoj tokių mažesnių girdiklų nebuvo, bet prisiminiau, kad Zarasuose turim vieną žmogų, kuris užsiėmo inkubatorių gamybą ir taip pat turi elektroninį parduotuvę. Ir pasižiūrėjęs, atradau pasi, kad jisai turi tokių vat, mažų viščiukam putpeliukam girdiklėlių. Tai vat, elektroninės parduotuvės adresas intojon.lt, tai vat galite pasižiūrėti, gal rasit kažką savo naudingo, ar gertuvę, ar inkubatorių, ar panašiai. Tuo labiau, jeigu zarasėtis, tai tikrai kitasi galite susiskambinę gauti greitai jum reikalingą daiktą. Tai vat, o šiaip, peliukai savo gyvena linksmai kol kas, patenkinti, nesiskundžia, priekaištų raštų, jokių nerašo. Taigi spaudžiam laiką, prenumeruoti ir iki.